15 kartą vykstančiame tarptautinėme bėgime Vilniaus maratonas. Dalyvauja ir gausi Seimo komanda, beveik 50 Seimo narių ir parlamento kanceliarijos darbuotojų. Dalyvaujat berods ne pirmą kartą? Aš dabar greitai bandžiau suskaičiuoti, bet turbūt gal kokį 7-8 kartą vien Vilniaus maratone. Kiek šiandien žadate, kokią distanciją įveikti? Šiandien pasirinkau pusę maratono, 21 km. Ar teko bėgti maratoną kada? Tekė yra bėgti maratoną, bet ne Lietuvoje. Man prieš 3 metus teko bėgti Frankfurte maratoną. Kas sunkiausia yra būtent? Kuris momentas sunkiausias yra įveikiant trasą? Įveikiant trasą, aš manau, vis tiek truputėlį sunkiausia būna pabaiga pati. Ypatingai bėgant maratoną, tai nuo 35 km prasideda pats sunkumas. Bet 21 km daug kartų bėgta, tai nemanau, neturėtų kilti problemų. Pirmas mano kartas, būtent šitam renginyje, bet ne pirmas bėgimas. Bėgimas, kiek jūsų gyvenime yra svarbus? Aš daug bėgioju. Beveik stengiuos 4 kartus per savaitę, tai mažiausiai. Tai va, tai nu, mėgstu šitą sportą. Labai rekomenduoju po truputėlį pradėti judėti ir nuo mažų distancijų, dėl to, kad bėgimas yra labai toksai demokratiškas sportas. Gali bėgti kilometrą, gali bėgti 10 arba kiek jėgos neša, iš tikrųjų. Tai labai paprasta, apsiauni batus ir gali išeiti gatvę bėgti. Politikai šiandien taip pat va būrėsi į komandą, bėga, tai kaip čia, ar diskutuosite bėgdami, ar ne? Aš manau, kad mes palaikysim vieni kitus ir skatinsim nesustoti, judėti į priekį. Antrą kartą Vilniaus maratone, bet bėgimuose nuolatos nuo ankstyvos jaunystės. O tikslai sudalyvauti, užsigazuoti gerų tonusų darbo savaitėj ir tiesiog palaikyti šventinę dvasę. Sesija rudens kaip tik tai prasideda. Na, ir kiek tas Vilniaus maratonas, ar neišeikvosit jėgų per daug? Ne. Kaip tik sportas duoda daugiau jėgų, atrodo, gyvenime laiko neturi sportui, bet kai pasportuoji, supranti, kad prailgėja diena 2-3 valandom. Ir darbai suefektyvėja. Ko palinkėtumėt visiems dalyviams, na ir nesportuojantiems? Pasiekti finišą. Kokį be užsibrėžęs. Dalyviai tradiciškai startuoja ir finišuoja katedros aikštėje. Bėgimo trasa driekiasi Neries pakrantę, tęsiasi Žvėryne, Vingio parke, Gedimino prospekte, Senamiestyje. Kaip sekėsi, kiek kilometrų bėgote, kokia ta trasa ar sunki buvo? Na, visai neblogai. Bėgau 10 km, gaila tiek pakeista šiek tiek trasa. Šiek tiek buvau psichologiškai nepasiruošęs, nes žinojau, kad bus kalniukai, o kalniukų nebuvo. Tai iš tikrųjų šiek tiek va, toks nesubalansuotas, mėgstu, kai žinau, ką darau. Ar seniai bėgiojate? Bėgiau kažkada tai tikrai daug, bet kai buvo prieš 30 metų, esu laimėjęs Ruokio taurę. Taip pat esu maratonus laimėjęs, tačiau slidinėjimo. Vilniaus maratone kažkur 87 buvau antras. Paskutinį kartą bėgau kalėdiniam bėgime Kaune. Bet bėgimas nereguliarus daro savo. Reikia pastoviai bėgioti. Tai yra dar viena pamoka. Jeigu kažką darai, tai daryk visą laiką pastoviai arba nedaryk. Lygiai taip pat, jeigu ir pamokas darai, tai kada pasikartok. Dalyvauju pirmą kartą, bėgsiu 4 km distanciją. Kodėl nusprendžiau? Nusprendžiau todėl, kad vis dėlto pakankamai aktyviai sportuoju. Na ir šiemet vis dėlto Seimo komanda nusprendė labai aktyviai dalyvauti. Tai vis dėlto reikia rodyti pavyzdį kitiems ir kitus iš tikrųjų paskatinti dalyvauti. Ko palinkėtumėt tiems, kurie neprisijungė dar? Linkėčiau kiekvienais metais iš tikrųjų mūsų komandai didėti. Na ir manau, po kelių metų vis dėlto mūsų bėgsiu daugiau kaip pusę. Dalyviai šiemet gali rinktis iš 6 skirtingų distancijų – maratono, pusmaratonio, 10 km ir 4 km 200 metrų bėgimo. Studentai ir moksleiviai bėga 3 km, o vaikai 200 metrų. Jaunimo ir sporto reikalų komisijos pirmininkas Kęstutis Smirnovas įteikė tradicinį Seimo taurės apdovanojimą gausiausią komandą subūrusiai institucijai – Lietuvos Respublikos krašto apsaugos ministerijai. Mes skatinam visas valstybės institucijas dalyvauti aktyviai ir kuo daugiau žmonių dalyvauja tą komandą ir laimė. Tai ne rezultato, bet masingumo, aktyvumo. To, kuo didesnė komanda, tai skatinamas valstybės yra požiūrės, kuo daugiau žmonių judės, tuo mažiau sirgs, tuo daugiau bus veikesnių žmonių, tuo bus geresnė nuotaika visoje Lietuvoje. Iš viso dalyvauti Vilniaus maratono bėgimuose panoro daugiau nei 15 tūkstančių bėgimo entuziastų iš 55 valstybių. Maratono nugalėtojais sekmadienį tapo ukrainiečiai, vyras ir žmona Bogdanas ir Natalija Semenovičiai.